Penktadienio žiniuose matysite. Sunerimusiems kultūros darbuotojams valdžia žada sunkius ateinančius metus. Po 14 metų pertraukos Šiauliuose gimė trinukai. Telšiuose žmonės apgaudinėja sukčiai sulaikyti su visais išviliotais pinigais. Labas vakaras, kviečiame susipažinti su paskutinėmis darbo savaitės naujienomis. Valdančiai koalicijai Seime ketvirtadienį pavyko patvirtinti kitų metų valstybės biudžetą. Opozicija atvirai kalba, kad už vadinamą jį skurdo biudžetą žmonės turėtų dėkoti šiauliečio Laimonto Diniaus frakcijai. Vakar tautos išrinktieji patvirtino deficitinį šalies biudžetą. Opozicijos atstovas šiaulietis Andrius Šedžius sako, kad valdantieji priėmė vadinamąjį vargo biudžetą. Dokumente numatytas valstybės pinigų paskirstimas nieko gero nežada eiliniams gyventojams. Tuo tarpu dalis lėšų bus naudojama abejotinos reikšmės dalykams. Prūvių vargo ir skurdo biudžetas ir matome pagal priimtų sprendimų sumažinti pensijas, atimti pusryčius iš nepasiturinčių šeimų vaikų, aišku, atimti motinystės pašalpas, kažkurią dalį pašalpų, kuomet biudžete yra numatyta lėšos valdovų rūmų statybai, kuomet yra numatytos lėšos premjero rezidencijos remontui. Seimo narys sako, jog jam kaip šiauliečiui labai nemalonu, kad socialinė neteisybė svarbių valstybės dokumentų leido įteisinti kitas parlamentaras iš Šiaulių. Frakcijos Viena Lietuva lyderis Laimontas Dinius dar kurį laiką pasisakė prieš rengiamą biudžeto projektą, tačiau paskutiniu momentu pakluso valdantiesiems. Laimontas Dinius visada aiškinęs, kad nepritars ir jo frakcija visa nepritars biudžetui, o nepritarimas tai reikštų ministro pirmininko atsistatydinimą, nes jeigu biudžetui būtumėm nepritarę, visa vyriausybė turėtų atsistatydinti. Ir paskutinę dieną taip pakeisti nuomonę, tai aš turbūt gal per drastiškai pasakiau, bet mano nuomonė, kad vien pavadinimas jų frakcijos Viena Lietuva pasako, kad Seimo salėje yra Viena Lietuva, o už Seimo lango prie sporto rūmų mitinguoja Kita Lietuva. 2010 metų valstybės biudžeto deficitas ko ne 5 milijardai litų. Skylį sodros biudžete daugiau nei pustrečio milijardo. Radviliškyje pirmą kartą surengtame suvažiavime Lietuvos kultūros centrų vadovai piktinosi mažais atlyginimais, prastai tvarkoma sistema. Tuo metu valdžios atstovai sako suprantantis kultūros darbuotojų problemas, tačiau kol kas jokių pažadų dalinti nedrįsta, mat ateinantis metai dėl lėšų stygiaus gali būti dar sunkesni. Kultūros darbuotojai piktinasi tapę mažiausiai apmokama biudžetinių įstaigų darbuotojų grupė. Be to šalyje esą nėra aiškios kultūros politikos ir strategijos. Kultūros specialistai teigia, kad yra maitinami pažadais, o įsisenėjusios problemos iki šiol nėra sprendžiamos. Pasak kultūros centrų asociacijos prezidento prie netobulos sistemos neretai prisideda ir vietos savivaldos. Vietos politikai nenori girdėti galbūt arba nemato reikalo kultūros tvarkyti kaip sistemos, kaip struktūros, nes kultūra šiandien nėra laisvalaikis, tai yra kultūrinė edukacija, tai yra ugdymas, kultūrinis ugdymas žmogaus ir kultūros centras, tai yra pagrindinė institucija teikianti bendruomeniai kultūrinio ugdymo paslaugą, o tik po to jinai užima laisvalaikį. Todėl šita sistema taip pat turi būti sutvarkyta kaip švietimo sistema. Tuo tarpu valdžios atstovai pripažįsta, kad kultūros sistema visoje Lietuvoje nėra tobula. Reikia nemenkų pokyčių. Tačiau sunkmečių, sako, galintys nebent išklausyti nuskriaustuosius, o konkrečių pažadų kol kas dalinti nedrįsta. Mat ateinantys metai pranašaujami kaip vieni sunkiausių biudžetinių įstaigų darbuotojams. Aišku, užtrunka ne vieną, ne du mėnesius. Tai yra derinimasis tarp kelių ministerijų, tarp kelių institucijų. Todėl procesas imlus laikui ir žadėti, kad staiga vienu ypu jas būtų galima išspręsti, aš tikrai nedrįstu. Bet svarbu yra pradėti iš esmės spręsti, kad kultūros darbuotojas nebūtų savotiškai diskriminuojamas nei kitų sistemų darbuotojai. Kultūros darbuotojams kylančias problemas artimiausių metų dar kartą ketinama išklausyti Švietimo mokslo ir kultūros komitete. Su kultūros specialistais susitiks ir Finansų ministerijos socialinių reikalų kultūros darbo ministerijų vadovai.
Ėmus taupyti apšviečiama tik dalis Radviliškio miesto ribose esančios svarbaus kelio Šiauliai Panevėžys. Savivaldybės vadovai sako priversti mažinti degančių šviestuvų skaičių, tačiau kartu baiminasi, kad tai neatsilieptų eismo saugumui. Per Radviliškio miestą driekiasi ganėtinai ilga kelio Šiauliai Panevėžys atkarpa. Kelias neseniai buvo atnaujintas, tapo kur kas saugesniu. Tačiau sunkmetis privertė peržiūrėti gatvių, taip pat ir šio ruožo apšvietimą. Vienu metu žibintai nedegė pakankamai ilgoje atkarpoje. Tai ženklios lėšos, kurios iš miesto biudžeto jau jas gauti sunku ir panaudoti. Todėl buvo sumažinta apšvietimo laikas. Ir lyko jau kas trečia, kai kas ketvirta, kai kur lempa deganti. Yra tokių atskirų zonų, tai yra maždaug apie 1,5–2 km, kur nedega iš viso. Ir patys miesto vadovai sako pamatę, kad dėl menkai apšviestų ruožų judrus kelias tapo pavojingas tiek pėstiesiems skubantiems į darbus, mokyklas ar parduotuves, tiek vairuotojams. Baiminamasi, kad ypač grėsminga vieta taps ruožas nuo Šeduvos pusės. Pravažiavus degalinės gatvės taiga išplatėja. Į kelio atitvarus esą tamsoje anksčiau jau trenkėsi ne viena mašina. Nesant apšvietimo tenai, jau ne kartą įvyko įvykiai eismo, kada didelės mašinos, reiškia, ar tai vairuotojai pavargę, ar tai, reiškia, per neapsižiūrėjimą tiesiog užvažiuodavo ant skiriamosios juostos. Svarbaus kelio atkarpos apšvietimas buvo svarstytas ir apskrities saugaus eismo komisijoje, kuri nusprendė kreiptis į Radviliškio valdžią dėl to, kad būtų užtikrintas pakankamas saugumas. Rajono savivaldybės vadovai sako, kad perprogramuoti gatvės žibintų darbą būtų per brangu, tačiau pažadėjo, jog perėjo sankryžos ir kitos potencialiai pavojingos vietos bus apšviestos, o kitose ruožuose bus taupoma tiesiog išsukant žibintų lempas. Šiauliuose po ilgos pertraukos gimė trynukai. Trejetuko mama sako, kad šeimai teko pergyventi ne itin lengvą laikotarpį, tačiau dabar liko tik malonus kasdieniai rūpešiai. Vaikų auginimo džiaugsmais šiaulietė dalyjasi kartu su savo vyru, kuris taip pat jau ruošiasi tėvystės atostogų. Pernai Šiauliuose gimė 1400 mažųjų šiauliečių, tarp jų užregistruota tik 17 porų dvinukų. Tuo tarpu trejetuko mūsų mieste senokai nebuvo. Todėl nenuostabu, kad daugiavaikė statusą jau pelniusi šeima sulaukė ir valdžios dėmesio. Trejetukas iš tiesų gimė Kauno medicinos universiteto klinikose. Man į pasaulį panoro ateiti 2 mėnesiais anksčiau nei planavo gydytojai. Tad nenuostabu, kad spalio 13-ąją gimusių naujagimų svoris buvo pakankamai nedidelis. Daivaras svėrė 700 g, Redijus 1,5 kg, o mažoji Erika tik 300 g. Tačiau po savaitės reanimacijos palatoje medikai nusprendė, kad vaikai jau gali būti kartu su mama, o po mėnesio laiminga šeima grįžo į namus Šiauliuose. 2 mėnesių sulaukė kūdikiai, auga ne dienom, o valandom, kiekvienas jų priaugo po daugiau nei kilogramą. Nieko baisaus nėra, mažiau miego turiu, bet viskas po truputį. Tik tai, kol 3 pamaitinu, valandą laiką užtrunku, maudau jau su vyru vakarais ir savaitgaliais. Trejetuku vaikučių besirūpinanti šiaulietė spėlioja, kad galimybė išnešioti daugiau nei vieną kūdikį lėmė genai. Jos mama esą iš dvynių. Daivai Karulaitiniai gydytojai ne iš karto pasakė, jog ji laukėsi trinukų. Pradžių sakė, kad 2, bet tai paskui vis tiek pasitvirtino, kad 3. Tik tai vyras nusistebėjo, bet tai dar netikėjo iš pradžių, bet tai paskui patikėjo. Kol kas laimingai mamai pasirūpinti vaikučiais padeda auklė. Tėvystės atostogas jau planuoja ir gausios šeimos galva. 2 broliukams ir sesutei perduoti linkėjimai ir nuo kito, kiek vyresnio trejetuko. Paskutinį kartą prieš 14 metų Šiauliuose gimusių trinukų mama Gražina Putriūnienė linkėjo daug kantrybės ir žadėjo pasidalinti trejetukų auginimo paslaptimis. Šiaulių sutrikusio vystymosi kūdikių namai sulaukė dar vienos geranoriškos kalėdinės akcijos. Mažiesiems šiauliečiams visą mėnesį rinktas dovanėles šį kartą atvežė Šiaulių universiteto atstovai. Po eglute padėjo dovanas akcijos dalyviai taip pat sulaukė staigmenos. Šiaulių apskrities sutrikusio intelekto vystymosi kūdikių namuose po kalėdinę glute mažųjų jau laukia kalėdinės dovanos. Šį kartą jos atkeliavo į Šiaulių universiteto. Gerumo akcijos iniciatoriai sako, kad sumanimas paukoti tiems, kuriems labiausiai reikia, pavyko, o smulkios dovanėlės pradžiugins ne vieno mažylio širdį. Mat, ko išties reikia, pakuždėjo ir čia dirbantys žmonės.
ko labiausiai reikia, mes negalim jiems suteikti, bet pagrindinių dalykų, buičiai pagerinti ir galim suteikti. Tai vat atvežėm ir žaisliukų, saldainių, sauskelnių, aišku, ko labiausiai reikia. Taip pat ir spalvojimo knygučių, popieriaus, pieštukų, va tokių tiesiog kasdienių reikalingų dalykų, žvakučių, balionų. Direktorės teigimu, šiuo metu čia gyvenantiems 55 vaikučiams labiausiai trūksta mamos ir tėčio. Nors čia dirbantys specialistai ir stengiasi suteikti visą reikalingą pagalbą, bei atstoti net artimo meilę. Tuo pačiu darbuotojai pripažįsta, kad kiekvienas svečių apsilankimas yra išskirtinis ir įsimintinas. Kiekvienas svečias atėjęs su savo širdies šiluma ir kažkokia dovanėlė kiekvieną vaiką pradžiugina ir jie visuomet džiaugiasi svečiais. Tai aš manau, kad jeigu turim norą savyje, turim to šiltumą, galite ateiti pas mus ne tik kalėdų metu, prieš kalėdinį metu. Mes laukiam visus metus, esam atviri visuomeniai ir džiaugiamės, kad mus aplanko. Gerumo akcijos dalyviai taip pat neliko be dovanų. Šiaulių apskrities sutrikusio intelekto vystymosi kūdikių namuose susiklostė gražios tradicijos. Kiekvienas čia apsilankęs išsirenka atminčiai vaikų rankomis sukurtą atviruką. Informacija žiūrovams. Jūsų pageidavimu Šiaulių televizija kartos švenčiausios mergelės Marijos nekalto prasidėjimo bažnyčios konsekravimo iškilmes. Vaizdo įrašą apie naujos šventovės pašventinimą kviečiame žiūrėti gruodžio 12-ąją, šeštadienį 11:30. Penktą kartą surengtas vaikų ir jaunimo kolektyvų festivalis Mes kiekvienas didelis kaip lašas. Tarptautinis festivalis ilgametės klubų ir ansamblių draugystės rezultatas. Vaikų ir jaunimo klubas tarp savų jau penktai kartai Šiaulių miesto kultūros centrą sukvietė 20 Šiaulių apskrities Šaukinų ir Rygos kolektyvų. Įvyko penktasis tradicinis vaikų ir jaunimo kolektyvų festivalis Mes kiekvienas didelis kaip lašas. Dainų, šokių ir estradiniai ansambliai nuo seno draugauja su klubu tarp savų, lankosi vieni pas kitus, o šis renginys ir baigiamasis metų draugystės rezultatas. Šiaulių vaikų dienos centras tarp savų rengdamas festivalį bendradarbiavo su miesto savivaldybės vaikų teisio apsaugos skyriumi, miesto policijos komisariato prevencijos skyriumi, renginį rėmė socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Kasmet festivalyje koncertuoja Latvijos atstovai. Šiemet Rygai atstovavo 96-osios vidurinės mokyklos ansamblis Ceriba. Jo vadovė džiaugiasi šiauliečių dėmesiu. Rygiečiai noriai vyksta į Šiaulius. Tokiuose renginiuose galima lyginti meninį lygį, o kolektyvas po kelionių tampa draugiškesnis, daugiau atsakomybės atstovaujant šaliai. Dar daugiau kultūros naujienų netrukus po kelių akimirkų kultūros rubrikoje, o aš linkiu Jums jaukaus penktadienio bei smagaus savaitgalio. Gerą vakarą, kviečiame pasidomėti kultūros naujienomis. Šiauliečiai ieško kuo įdomesnių būdų, kaip paraginti moksleivius saugoti ir puoselėti istorijos bei kultūros paveldą. Saulėtekio gimnazijos iniciatyva mūsų mieste jau trečią kartą vykdytas nacionalinio lygmens projektas, suburiantis etnokultūrą besidominčius vaikus iš visos Lietuvos. Šiemet labiausiai akcentuoti senoviniai žaislai. Vakar dalyviai kviesti į baigiamąjį projekto renginį. Šiaulių Saulėtekio gimnazijoje vyko baigiamasis projekto Paveldas pilietis tauta renginys. Tai jau trečiasis nacionalinio lygmens projektas, kuriuos stengiamasi sudominti vaikus etnokultūrą, kraštotyrą bei raginti juos saugoti šalies paveldą ir tradicijas. Kaip pasakoja projekto vadovas, šiemet buvo orientuojamasi į autentiškus lietuvių žaislus ir žaidimus. Daugiau kaip 200 moksleivių iš 10 savivaldybių dalyvavo įvairioje veikloje. Kurį laiką vasaros stovykloje mokėsi patys kurti žaislus iš šiaudų, molio, audinio medžio, žaidė senovinius lauko ir kambario žaidimus, klausė paskaitų pilietiškumo temą, dalyvavo diskusijose vakaronėse, mokėsi liaudies dainų, taip pat rinko ir sistemino kraštotyrinę medžiagą, dalyvavo konkursuose. Arūnas Stankaus tikinimo visa sukaupta medžiaga tikrai neliks dūlėti stalčiuose. Tai, ką vaikai patys pasigamino, jie jau išliks jų atmintyje ir jie arba patys bandys toliau gamintis, arba perduos šitą informaciją savo vaikams, ateinančiam kartom, tai išliekamoji vertė būtų tokia. O toliau dar mes bendradarbiavom šiais metais su mūsų regionų muziejais, taip pat Biržų krašto muziejumi, Kelmės, Šiaulių aušos muziejumi, Joniškio,
Rumšiškių muziejumi, tai dar turim sukurti edukacinės programas, kaip muziejai gali pritraukti vaikus per žaidimą. Baigiamajame projekto renginyje apdovanoti ir dviejų konkursų laureatai bei nominantai. Projekto dalyviai varžėsi dviejose respublikiniuose konkursuose – piešinių Lietuvio namai ir kraštotyros lietuvių kalbos ir informacinių technologijų lietuvių konkurse – vaikų žaislai ir žaidimai. Pastarąjį inicijavęs lietuvių kalbos mokytojas sako, kad kiekvienas pateiktas darbas turi didžiulę išliekamąją vertę. Vieni aprašė ir parodė savo sukurtus žaidimus, sakysim, kompiuterinius žaidimus. Kiti rinko apie savo senelių žaislus ir žaidimus. Pirmiausiai, tai aišku, išliekamoji vertė jiems patiems bus. Nes tie žmonės, kurie, sakykim, domėjosi senelių žaislais žaidimais, tai jie po 10-20 metų iš tikrųjų labai džiaugsis, kad dalyvavo tokiame konkurse. O mum patiem ir apskritai vaikam įdomu pasižiūrėti, kokie žaislai žaidžia kiti vaikai. Į projekto uždarymą atvykę dalyviai sakė, jog žiūrint į rezultatus apima maloni nostalgija. Reda iš Biržų juokaudama sakė, kad net sunku sutalpinti visas emocijas ir apsispręsti, kuri projekto veikla suteikia daugiausia džiaugsmo. Mergina tikino, kada nors būtinai perduosinti įgytas žinias ir savo vaikams. Čia kas be ko, neįsivaizduoja, kaip galim vaikam nerodyti tokią dalyką. Nesąmonė būtų. Pirmiausia, tai reikėtų medį. Va, ten tai jo. Tyti darėm, drožėm, va, netgi juokiamės dabar. Drožėm, kiek ten buvo popų tokių. Va, tai vienas įsipjovė, kits įsipjovė, ai, kaip skauda visi tokie. Geras buvo ten. Arūnas Stankus prasitarė, kad projektas bus tęsiamas ir kitame. Ketvirtajame projekte daugiausia dėmesio bus skiriama šeimai. Šiaulių aušros muziejus nuo šiol save reprezentuoja ir saldžiais suvenyrais. Šiandien pristatytas šokoladinių saldainių rinkinys išskirtinio dizaino dėžutėje. Anot muziejininkų, naujasis firminis gaminys patiks ne tik smaližiams, bet ir ieškantiems skoningos dovanos. Be to, kiekvienoje dėžutėje laukia ir mažytė staigmena. Šiaulių aušros muziejus šventes pasitinka saldžia žinia. Ką tik pristatytas naujas muziejaus suvenyras – Rūtos fabriko pagaminti saldainiai skoningoje išskirtinio dizaino dėžutėje. Tokia šokoladinė naujiena – tai muziejaus ir verslo įmonės ilgamečio glaudaus bendradarbiavimo rezultatas. Muziejaus vadovas tikisi, kad pirmasis valgomas suvenyras taps mėgiamų skanėstų ir net savotiška intriga kolekcininkams. Kiekvienoje dėžutėje laukia staigmena – vienas iš šešių skirtingus muziejaus padalinius reprezentuojančių atvirukų. Tai yra ir kultūrinė, ir šviečiamoje prasme, ta mūsų dėžutės pagamintos, aišku, ir bekios abejonės, kad ta dėžutė su saldainiais suvalgytais įsivaizduojame, kad galbūt žmogus ir nebus linkęs išmesti, gal dar panaudos kur nors buitinės. Manau, kad stengiamės padaryti gražią suvenyrinę dėžutę, kuri primintų apie tai, kad Šiauliuose yra aušros muziejus ir kad verta jį aplankyti. Ir labai džiugu, kad už tą visą, sakykim, taip suvenyrų gamybą iš tikro sumoka taip pat ir Rūta ir ji pagamina visus saldainius. Ir dar apart to, kad pagamina, dar netgi 3% nuo parduotos produkcijos, sakykim, sumos keliaus į aušros muziejų kaip rėmimas aušros muziejus. Kaip pasakoja muziejininkai, kuriant tokį saldų suvenyrą, darbai pasidalyti per pus. Saldainius be abejo pagamino fabrikas, tačiau dėžutės dizainą kūrė ir idėją pridėti po atviruką pasiūlė dizaineris Vilmantas Dambrauskas. Autorius sako, norėjęs šiuo gaminiu muziejų reprezentuoti kaip nors neįprastai, naujai. Ir kaip tikina Rūtos fabriko vadovas, menininkui tai puikiai pavyko. Nors yra tekę gaminti saldainius įvairiausioms šalies įstaigoms, tokia netradicinė pakuotė pasirinkta pirmą kartą. Pirmiausia, autorius yra išskirtinis, žinot, ir jisai būtent rado tokį dizainą, tikrai netikėta, man asmeniškai netikėta, buvo kiti variantai pasiūlyti, bet šitas iš karto jisai užstrigo visiems, kadangi jis yra tikrai toks, sakysiu, nostalgiškas truputėlė toksai, jisai įdomus. Kaip pasakoja gamintojai, aušros muziejaus firminiai saldainiai pagaminti iš ypatingai kokybiško šokolado, be negeriausio visame pasaulyje. Trijų rafinuotų skonių saldainiais meniškoje, stilingoje dėžutėje planuojama prekiauti muziejuje ir firminėse parduotuvėse. Žinomas miesto dailininkas Bronislovas Rudys mini 55 metų sukaktį. Ta proga menininkas surengė jubiliejinį vakarą, kurėjas ir šįsik buvo ištikimas sau. Prieš pat renginį sakė dar net nežinantis, ar susirinkusių jų bus daugiau nei 3, o paruošta programa labiau priminė visišką ekspromptą nei suplanuotą vakarą.
Galybės grupinių bei personalinių parodų autorius, įvairių apdovanojimų savininkas bei stipendijų laureatas Bronislovas Rudys nutarė savo jubiliejų paminėti kartu su šiauliečiais. Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje surengtas vakaras, skirtas menininko 55-mečiui. Jau daugelį metų netikėtais meniniais sprendimais, drąsiais eksperimentais ir išskirtiniu požiūriu į kūrybą garsėjantis dailininkas ir šį kartą sugalvojo, kaip nustebinti susirinkusiuosius. Jubiliatas užuot surengęs parodą atsigabeno per 30 metų veiklos sukauptas video juostas, kuriuose užfiksuoti įvairiausi projektai, performansai, ekspozicijos ar tiesiog netikėti kasdienybės momentai. Tai įsivaizduok, jeigu man dabar būtų reikėti svežti tas OSB plokštės, visus kartonus, muilo konteinerius, visus suviniotus popierinius kilimus, tai čia būtų pavirtę kažkokiu milžiniškų sandėlių, dabar viskas yra visur, kaip pasakyti, išslapstyta, o aš atvykau čia į konferencijų salę kaip į komandiruotę, kur susivežiau visus CD, visas vaizdajuostės, kompiuterinę medžiagą, kad galėčiau atsakyti kaip kokiam šachmatų blitz turnyre į bet kokį klausimą ir galėčiau net vaizdiškai pagrįsti. Bronislavas Rudys prieš pat jubiliejinio vakaro pradžią įsidavė net nežinantis, kas į jį ateis. Menininkas tikino nieko nekvietęs ir būsęs patenkintas net ir tuo atveju, jei teks kalbėti pavyzdžiui dviem svečiams. Tiek svarbiausių ir saldžių kultūros naujienų šį vakar. Dabar dar penktadienio kriminalai ir išsami savaitgalio orų prognozė. Apsirenkite šilčiau, panašu, kad pagaliau sulauksime žiemos. Malonių akimirkų, pasimatysime pirmadienį. Daroji akcinė bendrovė Golgonda, didžiausia šarvuotų durų gamintojas Šiaurės Lietuvoje, gali pasiūlyti šarvuotas duris palankiausiamis sąlygomis. Su saugiausiamis spinomis FIAM ir Motura, šių spinų saugumą patvirtina ES laboratorijose atlikti bandymai. Taip pat mes prekiaujame plastikiniais langais, kurie yra pripažinti vieni iš geriausių Europoje. Kviečiame apsilankyti mūsų parduotuvėse. Fiksuoto ryšio telefonu paskambinės vyriškis senyvai telšiškiai pranešė, kad jos sūnus avarijoje sužeidė vaiką. Todėl reikia 10 000 litų sužaloto vaiko tėvams, kad šie nereikalautų bausti avarijos kaltininko. Išsigandusi moteris prisipažino turinti tik 7 200 litų. Netrukus į telšiškės namus atėjęs ir pareigūnų prisistatęs apgavikas surašė savo atsineštame lape neva kažkokį patvirtinimo dokumentą. Jis nuramino, kad tariamai nukentėjusio vaiko šeima sutinka paimti ir mažesnė suma. 3, 26, 30 metų asmenys netrukus po nusikaltimo sulaikyti. Pas vieną jų rasti pinigai. Nustatyta, kad visi apgavikai yra Utenos miesto gyventojai. Galimai nusikaltimo organizatorius vos prieš kelias dienas iš kalėjimo grįžęs asmuo. Pavakarę su priekaba malkų grįžusi namo šiaulieti pasitiko pasieniečiai. Įtarimai, kad žmogus malkų vyko net 200 km iki Bartus, ne šiaip sau, pasitvirtino. 42 metų vyro automobilio parvilktoje priekaboje po malkomis rasta 720 pakelių cigarečių su Rusijos banderolėmis ir be banderolių. Beveik 500 km iki sienos su Rusija ir atgal su Kore šiaulietis pasieniečiams aiškino, kad labai daug rūkantis ir cigaretės pirkęs sau. Neteisėtus rūkalus gabenusiam vyriškiui gręsia 1000 administracinė bauda. Netoli Kužių miestelio rytą pastebėti sulaužyti ir išvartyti kelkraščio stulpeliai. Nuo kai kurių jų nuplėšti atšvaitai. Apie padarytą žalą pranešta bendrovė Šiaulių regiono keliai. Jie skaičiuoja nuostolius, manoma, kad jie bus nemaži. Vieno stulpelio kaina apie 50 litų. O svarbiausia, kad sukeliamas nesaugumas kelyje, ypač sutemus, mat nesant stulpelių kelkraščio riba sunkiau pastebima. Vandalai išvartė maždaug 70 stulpelių, apie 20 jų sugadino. Manoma, kad gaminti naujus kainuos apie 750 litų. Atstatant stulpelius išlaidos dar išauga. Bus pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl turto sugadinimo. Vandalams gręsia viešieji darbai arba bauda, arba laisvės atėmimas iki 2 metų. Huliganai Šiauliuose ir vėl nuniokoja Lietuvos spaudos kioską. Naktį išdaužtas Tilžės gatvėje esančio kiosko stiklas.
pirminiais duomenimis iš vidaus niekas nepaimta. Patirtus nuostolius savininkai tikslina, netmetama, kad dėl sugadinto turto bus kreiptas į policiją. Šiauliuose kioskai Lietuvos spauda nusikaltėlių dėmesį patraukė nebe pirmą kartą. Prieš porą mėnesių chuliganai du kioskus apgadino miesto centre, dar du apvogti lapkričio mėnesį pietinėje miesto dalyje. Jei užtrukai kur nors ir nori pigiai namo sugrįžti, jei šiandien nevairuoji ar nenori paklyst, pati geriausia išeitis. Taksi 1-4-5-3. Savaitgalį vyraus gana žiemiški orai. Šią naktį termometrai rodys apie 4 laipsnius šalčio. Šeštadienį bus debesuota, kai kur gali šiek tiek pasnigti. Oro temperatūra svyruos apie 0 laipsnių. Pūs nestiprus šiaurės rytų vėjas. Sekmadienio naktį temperatūra nukris iki 6, dieną iki 2 laipsnių šalčio. Bus nepastoviai debesuota, kritulių nenumatoma. Vyraus silpnas nepastovios krypties vėjas. Naktį pirmadienį termometrai rodys apie 5 laipsnių šalčio. Pirmąją savaitės dieną bus debesuota su pragiedruliais, kai kur gali pasnigti. Oro temperatūros svyruos apie 2 laipsnius šalčio. Pūs nestiprus vakarų pietvakarių vėjas.